Ir realiai sakau, YouTube'ai tiesiog pamačiau klipuką ir sugalvojau tiesiog kažką rimtesnio padaryti palei šitą. Tokia ir gimė mintis. Tokia kaip patranka, kaip greitintuvas. Taip, čia elektromagnetinis greitintuvas. Čia va, susideda šoviniai į šitą dėkliuką. Susideda jis iš čia visą dėtuvį. Šitą reitį jinai išstumė šovinį. Išstumė į priekį, o jeigu jis jau eina iki šičia iki daviklio, viskas jau tada įvyksta šūvis. Grandinė reakcija, viskas taip ir suveikia. Ką jis gali peršauti? Keturias skardinės, gali. Iš vieną paskui kitą? Jo, visas vieną paskui kitą sudėk, tai praskros gražiai keturias. Aštuonias sienelės? Kaip? Aštuonias sienelės iš viso. Taikliai, realiai buvau lazeriuką nusitaikiai į tą tašką, kur sušaudžiau kulką į kulką, realiai tą pačią tašką suėjo visos. Tai tikrai taikliai. Greitis didelis dėl to ir taikliai eina. Čia energijos kiekis, tas, kurį sukaupė visas, tas bankas, yra labai didžiulis. Jeigu sutrumpinčiau, čia toks sprogimas būtų. Tikrai pusė čia mūsų apkurstų, jeigu sutrumpinus. Daug energijos sunaudoja, daug. Matai, kuo mažesnį įtampą, tuo jis silpniau šaudys. Realiai, kuo aukštesnį lygį laikai, kuo labiau įpakrauto, tuo jis galingesnis ir yra. Realiai, jo vis galingumas mažėja, jam silpsna. Kaip dažnai šaudyt galiu? Dažnį šaudymą. Va. Taip ir eina. Taip ir eina. Tai gali čia 70-80 telpa, tai tu padaryk rimtesnį apkabą, ten tilps 500 šovinių. Vieną kartą pasikeitė ir užmiršai. O ta atranka visai kitokia. Daug taikliau galima šaudyti. Plius neskleidžia garso. Jokio garso neturi. Nekenkia aplinkai. Jokių gilzių neprisimėto. Parako nereikia. Daug tų pliusų yra ir plius labai daug šovinių apkabą telpa. Kiek paprastam automatė, turbūt 30-40, ne daugiau. O čia į tokių dydžių apkabą keli šimtų sudėtum. Tai tikrai. Man visai patiko pati idėja, vat kaip ir sakiau tam klipu, kai pamačiau, mane sužavėjo ir tiesiog norėjau, neturėjau ką savo magistrų temos pasirinkti. Sugalvojau, kad noriu ištirti šitą daiktą, kadangi dar to nėra, nieks dar to nesukūrės, tai tiesiog norėjau ištirti, kaip jis efektyviai dirba. Tai tokia man ir tema yra. Bet čia kūriau, kas gavos, tas gavos, lūkesčius biškį viršijau. Sakau, 3 metus gerus užtrukau, 3 gerus metus. Net metą magistrų studijas stabdžiaus. Darbo daug buvo.